iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Daugelis Jėzaus mokinių sakė, kieti jo žodžiai, kas gali jų klausytis. Jėzus, žinodamas, kad jo mokiniai dėl to murma, paklausė, jūs tai piktina. O kas būtų, jei pamatytumėte žmogaus sūnų, užengiant į ten, kuris buvo pirmiau? Dvasia teikia gyvybę, o kūnas nieko neduoda. Žodžiai, kuriuos jums kalbėjau, yra dvasia ir gyvenimas. Bet kai kurie iš jūsų netiki. Mat Jėzus iš pat pradžių žinojo ir kas netikės, ir kas jį išduos. Jis dar sakė, štai kodėl aš jums sakau, niekas neteis pas mane, jeigu jam nebus duota tėvo. Nuo to meto nemažo jo mokinių pasitraukė ir daugiau su juo nebevaikščiojo. Tada Jėzus paklausė 12, gal ir jūs norite pasitraukti? Simonas Petras atsakė, viešpatie, pas ką mes eisime? Tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Mes įtikėjome ir pamatėme, kad tu Dievo šventasis. Broliai ir seserys, ką tik girdėtoje švento rašto ištraukoje liečiama tokia gan jautri tema. Mūsų lūkesčiai Dievui, mūsų turimi Dievo įvaizdžiai ir kartais tikėjimasis, kad Dievas dėl mūsų, bijodamas mūsų skausmų, mūsų pasimetimų, nusileis, sušvelnins. Jėzus mokiniai, girdėdami jo mokymą apie dangaus duoną, apie gyvenimo duoną, pradeda sklaidytis dvejonėse, murmėti ir klausti, kas gali klausytis tokių žodžių, ar Dievas neina per toli. Turbūt daugeliu iš mūsų tai yra pažįstama situacija. Mums gera klausyti Jėzaus, kai Jis kalba palaiminimais. Mums gera klausyti Jėzaus, kai Jis guodžia ir žada stebuklus, kai Jis dovanoja prisikėlimą. Bet kai Jėzus mūsų galva eina per toli, dažnas mes mėginam jį sudrausminti, ką jau darė pirmieji jo mokiniai. Kartais nutinka, kad mes žinom, kiek norim Dievo žodžio. Mums užtenka tiek, kad neskaudėtų. Neskaudėtų būti žmogum, neskaudėtų gyvent, truputį apspręsti gyvenimiškas lygtis. O Jėzus tikisi ir nori daugiau iš mūsų, Jis veda toliau, Jis žvelgia giliau. Ir Jis kalba daugiau, negu mes norime arba tikimės. Jis kviečia labiau gyventi, labiau mylėti. Dėl to ir atsiduoda mums kaip maistas, kaip duona, kaip tas, kuris teikia jėgų gyventi taip, kaip Jis kviečia. Kad jau nebegyventumėm iš savęs, pasikliaudami vien tuo, ką žinom, kas esam, ką turim, bet kad mūsų jėga būtų vien Dievas. Ir Jėzus nėra reklamos vadybininkas, kuris būtų suinteresuotas bet kokią kainą išsaugoti minę. Taip, aš tikiu, kad Dievui svarbus kiekvienas. Bet Jėzus myli mus tikrą meilę, meilę, kuri nežino kompromiso. Meilė, kuri sako geriau lošam dangun, negu sveikam į pragarą. Meilė, kuri neapsaugo nuo skausmo, augimo skausmo, gimimo skausmo, atgimimo skausmo. Jėzus klausė ir tų, kurie arčiausiai, gal ir jūs norite pasitraukti. Nes tai yra žmogiškai labai dažnai suprantama ir ta argumentacija mums artima, kodėl žmonės atsitraukia nuo Jėzaus. Bet Petras 12 vardu atsako, kurgi mes eisim.
Jėzus vesdamas mūsų į susitikimą su juo, apdovanodamas mūsų savimi, labai aiškiai parodo ir mūsų skurdumą. Yra tik du keliai mokomus Evangelijai. Vienas platus, daug jų einančių, kitas siauras, siauri vartai, ankšti vartai, reikalaujantis daug daugiau pastangų, truputį daugiau vienišumo, nepritapimo prie daugybės. Bet tiems, kurie nori gyventi, ne tik egzistuoti, ne tik vartoti, o nori gyventi žmogaus vertą gyvenimą, gyvenimą, kuris jau čia žemėje pradeda kvepėti dangum ir pradeda skleistis nesu falsifikuotais, nesu susikurtais, o apdovanotais įvykiais. Sakytumėm, kartais net stebuklingais įvykiais. Nėra kito pasirinkimo. Kaip tik visiška vienybė su Jėzumi ir pasitikėjimas jo žodžiu. Taip kalba Dievas ir kviečia priimti jo žodį taip, kaip jis iš tikro yra, kaip Dievo žodį, kaip to, kuris myli mus labiau negu mes patys save, kaip to, kuris žino geriau negu mes, kaip to, kuris yra vienintelis mokytojas, kaip to, kuris veda į tiesos pažinimą, tiesos, kuri išlaisvina, kuri nebegali manipuliuoti. Tiesos, kuri veda namo. Tai šiandien galim patys pabūt ties tai žodžiais, kurie sklisdami iš Jėzaus lūpų mus glumina. Ar esam apsisprendę, kaip toli, arba kaip arti leisim Dievui prie mūsų prieiti. Ar tik tiek, kiek mums norisi. Ar Marijos pavyzdžiui išdrysim sugriauti visas pertvaras, savikino sienas ir sakyti, tau nėra negalimų dalykų visam mano gyvenimui. Nė viena sritis nėra nuo tavęs paslėpta.